Sveiki, su jumis ir vėl sveikinuosi aš, Gintenis, Autoplius YouTube'ės kanale. Visų pirma, noriu priminti, kad pasubscribintumėt mūsų kanalą ir užmestumėt varpelį, jeigu dar to nepadarėte, tam, kad girdėtumėte, kada išeina mūsų sekantis video. Statistiškai žmonės keičia automobilį kas 4-6 metus. Didžioji dalis Lietuvos gyventojų, kaip ir aš pats, važinėjo naudotais, tačiau kažkada ateina laikas pirkti ir naują. Na, o kaip tą padaryti sėkmingai, taip, kad džiaugtumėte savo įsigytų pirkinių, mes jums šiandien ir papasakosim. Pirmas žingsnis – apsispręsti, kokio automobilio norite. Mažo, o gal didelio, o gal kupė, o gal kabrioleto, gal didelio miesto visureigio, o gal mažo miesto SUV, kaip kad Tiguan, kurį pasiskolinome šiam pasakojimui iš naujų automobilių salono. Prieš jūsų akis 2020 metais pristatytas atnaujintas antrosios kartos modelis. Šis modelis turi 1,5 litro darbinio tūrio variklį, kuris generuoja 150 arklio galių, o šias galias ir ratus perdoda automatinė greičių dėžė. Nuo neatnaujinto modelio šis pasikeitė nelabai stipriai. Priekinės lempos šiek tiek suplonėjo, o štai čia atsirado papildomas antakis. Priekinės grotelės pasikeitė kitomis, na, o štai čia esančio žiotis tapo šiek tiek išraiškingesnės ir pasistūmė į priekį. Galas pasikeitė taip pat minimaliai. Iki šiol buvę du atšvaitai tapo viena juosta einančia per visą buferio ilgį, na, o užrašas padidėjo ir iš čia persikėlė į bagažinės vidurį. Ar Volkswagen gamintojai laikosi tradicijų ir paliko netikrus duslintuvų angalius? Taip. Pagalvojus, ko norite, būtina grįžti į realybę ir suvokti, ko jums išties reikia. Pagrindinis klausimas ir geriausias, kurį galėtumėte užduoti sau, yra toks. Kam man reikalingas automobilis? Ar važinėsite vienas? O gal turite šeimą su trimis vaikais? Ar turite 4 šunis? Gali būti ir taip, kad pas jūs namie pilnas komplektas. Sekantis svarbus žingsnis – susidėlioti savo biudžetą. Jeigu automobilį planuojate pirkti vienu pavedimu, nusistatykite kainos lubas. Jeigu pirksite leasingu, apgalvokite tokią įmoką, kuri nebūtų kilpa po kaklu. Kalbant apie kainas, nuo automobilio leasingo neatsiejamas dalykas yra ir kasko draudimas. Kasko kaina gali skirtis priklausomai nuo automobilio markės. Už tą pačią kainą parduodami Volkswagen ir BMW turės skirtingas draudimo kainas. Žinoma, BMW kaina bus brangesnė dėl jo reputacijos. Mechaninė greičių dėžė ar automatinė? Reikia suvokti tai, kad su automatinė greičių dėžė ne tik maloniau važinėsite mieste ir jo kamščiuose, tačiau tokį automobilį bus ir lengviau parduoti. Jau dabar sunku yra parduoti automobilį, kuris yra 5 metų senumo, su mechaninė greičių dėžė. O jūs turėkite omenyje, kad savą įpardavinėsite dar po 5 metų, kada padaryti tai bus dar sunkiau. Tačiau jeigu esate užkietėjęs mechaninių dėžių fanatikas, jūsų teisė rinktis. Pagalvokite ir tai, kiek laiko planuojate automobilį eksploatuoti. Jeigu esate tas vairuotojas, kuris automobilį suvažinėja nuo pirmos jo gyvenimo dienos iki paskutinės, tikėtina, kad jums labiau tiks leasingas, kurio išsipirksite visą automobilio sumą. Tačiau jeigu automobilį planuojate keisti po maždaug 5 metų, tikėtina, kad jums labiau tiks leasingas su likutinė verte, kadangi likutinės vertės pagalba galėsite stipriai susimažinti savo mėnesinės įmokas. Kuro tipas – dar viena apsvarstymų verta vieta. Jeigu jūsų kelionės pagrindė yra už miestų ir tolimais atstumais, galbūt verta apsvarstyti dizelinio automobilio pirkimo. Na, o jeigu jūsų kelionės pagrindė yra mieste, su mažomis kelionėmis už miesto ribų, jums turėtų labiausiai tikti benzininis arba hibridinis automobilis. Na, o jeigu turite, pavyzdžiui, nuosavus namus su galimybė pasikrauti automobilį kiekvieną vakarą, galbūt verta apsvarstyti ir elektrą? Susidėliojus kainas, galimybės ir poreikius, ateina laikas automobilį išbandyti. Kiek jų bandyti? Mano rekomendacija – 5. Kodėl būtent tiek? Jeigu esat išsirinkę 2 modelius, išbandžiu šiek tiek daugiau, prasiplės jūsų akiratis. Na, o daugiau negu 5 bandyti neverta, nes bandydami 7 ir 8 dažniausiai pamiršite, koks jausmas buvo vairuoti 1 arba 2. Na, o vienas paskutinių ir svarbiausių žingsnių – tiksli kaina. Išsigūglinkite, kokie pardavėjai ir kur atstovauja jūsų išsirinktą prekės ženklą, su jais susisiekite ir paprašykite komercinio pasiūlymo.
Na, o susisiekus su pardavėju, aptarkite ne tik kainą, bet ir dar keletą dalykų. Pavyzdžiui, garantinis aptarnavimas. Kokioms detalėms garantija galioja, o kokioms ne. Taip pat susižinokite, kokiais laiko ir ridos intervalais turėtumėte daryti techninius aptarnavimus. Išsirinkus automobilį, išsianalizuokite ir jo komplektacijas. Kai kurios komplektacijos dalys gali padėti išlaikyti automobilio vertę, tačiau kai kurios atvirkščiai. Štai tokios detalės kaip galinio vaizdo kamera, sistema kylės, leidžianti automobilį atrakinti be rakto, elektra valdoma bagažinė ir LED žibintai padės išlaikyti automobilio vertę. Tuo tarpu panoraminis stoglangis arba odinės sėdynės bus tik tai pinigai išleisti jūsų malonumui. Dažnu atveju išsirinkto automobilio teks laukti nuo 3 iki 6 mėnesių. Tačiau jei šio laiko laukti nenorite, galite automobilio paieškoti AutoPlus naujų automobilių kataloge. Šiuo metu ten turime virš 250 automobilių, o jų pasiūlymai yra pateikti su kainomis, todėl tikėtina, kad išsirinksite automobilį ne tik greičiau, bet ir žymiai patogiau. Teisingas automobilio pirkimas gali padėti jums ne tik sutaupyti pinigų, bet ir įsigyti produktą, kuris jūs džiugins visus jo eksploatavimo metus. Svarbiausia viską gerai apsvarstyti, apskaičiuoti ir skirti tam laiko. Na, o jeigu patiko mūsų video, dar užmeskit ir laiką. Iki!